Šešiolikinė Fyfa po rajoną, vaikštinėjai su savo kavalierium, tokia visa Gucci Versace, nagučiai nulakuoti visą. Jis sako, Vituka, tu galėtum biškį mani palydėti iki namų? Aišku, ką galėčiau. Nu ir čia palyčiasi iki namų, supranti. Jinai tokia, Anekdotai, aš 5 arba 7 minutės užtruksiu, aš norėčiau eiti iki namų persirinkti. Ui, tai brangioji, eik. Nu ir jinai išėjo, supranti, namų tas bahus, rūka cigarą, žinai. Po 7 minučių jinai iš tikrųjų išein, persirengus visą. Nu mes galim eit toliau vaikščiot. Nu ir ein, žinai. Nu ir čia po kiek laiko, kiek išlend per balkoną apsidairą, pamato jie iššūkant visą kiemą. Ne, nu tai pašik pašikai, a tai kas vandenį nuleis? Prenumeruok Anekdotai TV kanalą ir klausykis pačių naujausių bei juokingiausių anekdotų.